Sveiki. Šiandien noriu parodyti, kaip naudojantis nemokamą internetinę programėlę BeFunky galima redaguoti nuotraukas ar iš keletų nuotraukų susimaketuoti atviruką. Kadangi pastaruoju metu daugiau nei įprastai sėdime namuose, tad galbūt bus proga artimiesiems išsiųsti nuotaikingą pačių susikurtą sveikinimą Velykų progą ar tiesiog pagražinti turimą nuotrauką prieš pasidalinant ją socialiniuose tinkluose. Taigi, interneto naršyklėje suvedę adresą www.befunky.com, spaudžiame mygtuką Get Started ir turime tris pasirinkimus. Nesudėtinga nuotraukų koliažų įrankį ar maketavimo opciją kviečiu turint laiko pasimėginti namuose patiems, o dabar panagrinėsime Edit a photo galimybės. Mums rašo, kad norėdami pradėti, turime įsikelti nuotrauką, su kuria dirbsime. Taigi tarp savo kompiuterio failų, tarp nuotraukų susirandame norimą redaguoti nuotrauką ir ant jos paspaudę nutempiame failą į interneto naršyklę esančios programos lauką. Paleidę. Dešinėje pusėje matome atsidariusią nuotrauką, o kairėje atsidariusi įrankių meniu. Pradėsime nuo nuotraukos apkarpimo ir tam naudosime įrankį Crop. Tempdami už žymeklio krašto galime apsibrėžti norimą nuotraukos dalį. Jei pažymėsite šią varnelę, tai apkarpant nuotrauką bus išlaikomos tikslios pasirinktos proporcijos. Štai čia galime pasirinkti, kokiais tiksliais išmatavimais norėsime kirpti arba pasirinkti proporciją iš galimų variantų. Pavyzdžiui, kvadrato tiks, jei planuojate kelti nuotrauką į Instagram. Mūsų atveju tiks ir laisvas apkarpimas, tad varnelė nuimta ir apsibraukiame norimą sritį. Spaudžiame patvirtinimą ir nuotrauką apkarpyti. Nuotrauką taip pat galime apsukti ar apversti. Tam naudosime Rotate įrankį. Šiomis rodyklėmis verčiame nuotrauką po 90 laipsnių kampu pagal arba prieš laikrodžio rodiklę. Šiomis galime pasirinkti veidrodinį atvaizdą arba šiuo mygtuku galime apversti nuotrauką aukštyn kojom, jeigu to reikia. Na, o šiuos lankikliu galime rasti savo norimą pasukimo kampą. Žinoma, kaip matome, tokiu atveju buvę nuotraukos išmatavimai tikriausiai šiek tiek pasikeis. Žodžiu, radę tinkamą padėtį, išsaugome pakeitimus šią varnelę. Funkcijos, kurios pažymėtos žvaigždutėmis, yra mokamos ir norėdami jomis pasinaudoti, turėtumėte užsiregistruoti ir užsiprenumeruoti programėlės naudojimą. Tačiau ir su nemokamai prieinamais įrankiais galėsite nuveikti šitą įdomus ir naudingo. Pavyzdžiui, Exposure įrankiu galite reguliuoti nuotraukos šviesumą, kontrastą, paryškinimus ar šešėlius. Drąsiai eksperimentuokite su slankikliais ir radę savo priimtiną variantą patvirtinkite arba atšaukite pakeitimus. Beje, exposure nustatymus galite keisti ne tik visai nuotraukai, bet ir pasirinktai nuotraukos dalį, o ne visai nuotraukai. Tam nustatę pasirinkimus lankikliais, spauskite ant paint, tuomet paspauskite štai šį mygtuką, nuotrauką atsistato atgal, ir štai šiuos lankikliu pasirinkę tinkamą žymelio dydį, atveskite jo norimą
nuotraukos sritį. Perteklių galite nuvalyti trintuku. Na, jeigu nesigauna, visuomet galite pabandyti iš naujo. Beje, jei patvirtinę pasirinkimą nuspręsite apsigalvoti, ekrano apačioje dešinėje rasite pažingsninio atstatymo mygtukus undo ir redo. Taip pat savo atliktų veiksmų istoriją. Galite grįžti į pradinį variantą, galite pažingsniui žiūrėti, kokius veiksmus padaryti. Žiūrime toliau. Turime įrankį Color, kuriuo galime suteikti nuotraukai ar jos sričiai norimą atspalvį, pakeisti sodrumą ar suteikti atspalviams šaltumo ar šilumos. Taip pat galite pasirinkti tik norimą sričiai. Mes šiuo atveju patvirtinsime nustatymus visai nuotraukų. Tokiu pačiu principu eksperimentuodami galite išmėginti ir kitus įrankius šioje kategorijoje, o mes tuo tarpu eikime į kitą, kuri skirta nuotraukose dirbti su žmonių atvaizdais, pavyzdžiui, redaguoti odos atspalvį, ar pavyzdžiui, nuo senų skanuotų nuotraukų nuimti nuo blykstės paraudonavusias akis. Pamėginkime, įsivaizduodami, kad šis margutis yra žmogaus raudona akis. Pasirinkame žymeklio dydį, apvedžiojame norimą sritį. Štai, raudonų akių kaip nebūta. Šitą neišsaugosim. Dar šioje kategorijoje yra dantų nubalinimo galimybė. Tad jei nuotrauką ruošite kokiam madų žurnalų viršeliui, tai galite išmėginti šį įrankį redaguodami žmogaus šypseną nuotraukoje. Mes šiuo atveju nubalinsime gelsvą margutį. Galime pasirinkti stipresnį teptuko paspaudimą. Na štai. Mūsų įsivaizduojamas dantis jau baltas. Išsaugome. Ir apsigalvoję atstatome atgal. Šiuose dviejose įrankių kategorijose galite rasti keletą nemokamoje versijoje prieinamų efektų variantų. Na, pavyzdžiui, štai šis. Tačiau dauguma jų, kaip matome, pažymėti žvaigždute. Tačiau galbūt jums tiks kuris nors iš siūlomų rėmelių. Pavyzdžiui, toks. Štai. Turime rėmelį. Paspaudę ant nustatymų mygtuko settings. Galite keisti rėmelio ryškumą. Taip pat spalvą. O pasirinkę pipetę, spalvą galėsite pasirinkti tiesiai iš nuotraukos. Na štai, rėmelis išsaugotas, o pasirinkę įrankį overlay galite išmėginti vieną iš siūlomų užlaidų, kurios galbūt tiks kuriai nors nuotraukos daliai apvesti ar išryškinti. Štai taip. Patvirtiname. Bet apsigalvoję. Statome atgal. Ir renkamės širdelės paveikslėlių pažymėtą įrankį. Ir čia į savo nuotrauką galėsite įterpti kokią nors grafinę formą. Pavyzdžiui, apskritimą. Tampydami už kraštų galėsite keisti įterptos formos dydį. O
O užvedus žymeklį ant šio rutuliuko atsiranda pasukimo rodiklės ir galite taip pamėginti pasukti. Na štai, galbūt panašu į kiaušinį. Beje, pasirinkę Image Manager, galite įterpti daugiau nuotraukų ir apjungdami keletą paveikslėlių, į formą galite įterpti ir savo nuotrauką iš kompiuterio arba iš pasirinktų pavyzdžių programėlėje. Ir paspaudę ant nuotraukos, ją galima nutempti į ką tik įkeltą grafinę formą. Na štai, jūsų nuotrauka atsirado galimas velykinis margutis. Grįžtame prie formų. Čia yra daugiau pasirinkimų. Prie pasirinkę Speech Bubbles pamėginsime įterpti komiksų kalbos burbulą. Ir pasirinkti jo spalvą pipete. Štai. Na ir galiausiai tekstinis įrankis, kurio galite parašyti savo sveikinimą. Pasirinkti norimą šriftą, raidžių dydį, kitus nustatymus, teksto spalvą ir įkomponuoti tekstą į norimo paveiksliuko vietą. Tekstinių sluoksnių gali būti ir daugiau. Raidės taip pat galite paversti. Štai čia galite pamatyti visus savo turimus sluoksnius ir jei nereikalingus pažymėti ir ištrinti nusiųsdami į šiukšliadėžę. Grįžtame prie Exposure ir šiek tiek dar patamsiname, kad išryškėtų tekstas. Na, tikiu, kad jūs sukursite gerokai įdomesnių atvirukų. Baigę redaguoti nuotrauką, galite ją išsaugoti spausdami Save ir pasirinkę norimą vietą, pavyzdžiui, savo kompiuterį. Štai čia įrašykite failo vardą, pasirinkite norimą formatą. Nuotraukoms dažniausiai tiks JPG ir pasirinkę norimą kokybę, spauskite Save. Štai nuotrauka jau jūsų kompiuteryje. Sėkmės eksperimentuojant ir likite sveiki.